pavargau. Lūšių ežeras. Čia esam prie Lūšių ežero. Labai didelis ežeras. Ir čia yra palūšė. Čia tik viena dalis, o ten toli, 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 dar kitas krantas ir paskui jis užsisuka. Labai žuvingas. Ten raibuliuoja vanduo visas nuo žuvų mailiaus. Ir palūšė čia. Čia yra palūšė čia pat. Jo. Miestelis. Jo. Ir žmonės maudosi ir... Jo. Šulis, bet jau. Mes jau nebesimaudysim, nes netim laiko, nes turim grįžti į Ignaliną, kad pagal paskutinį traukinį. Atgal į Vilnių. Taip. Gerai, aš irgi gal pasirodysiu. O. Nu, gražus vaizdelis, ne? Lūšiai. Gerai.